Obligacijos. Tai skolos vertybiniai popieriai, kuriais įmonės, valstybės ar savivaldybės skolinasi lėšas iš investuotojų, šių vertybinių popierių pirkėjų. Įsigydamas obligaciją, investuotojas iš esmės tampa kreditoriumi ir suteikia kapitalą obligacijas išleidusiam subjektui, mainais į nustatytas palūkanas bei įsipareigojimą gražinti nominalią vertę suėjus nustatytam terminui. Tai viena iš pagrindinių priemonių finansuoti įvairius projektus, infrastruktūrą ar verslo plėtrą. Obligacijos dažnai laikomos santykinai saugesnė investavimo forma nei akcijos, ypač kai jas leidžia patikimos valstybės ar finansiškai stabilios įmonės. Jos suteikia aišku pajamų srautą. Investuotojas iš anksto turi informaciją, kokias palūkanas gaus ir kada bus gražinta investuota suma. Dėl šio stabilumo obligacijos plačiai naudojamos portfelių balansavimui ir rizikos mažinimui. Vis dėlto obligacijos nėra be rizikos. Palūkanų normų pokyčiai gali paveikti jų rinkos vertę, o emitento nemokumo rizika gali lemti didelius praradimus. Be to, esant aukštai infliacijai, fiksuotos pajamos gali prarasti dalį realios vertės. Pačios obligacijos gali būti skirtingų tipų, taip pat gali turėti įvairias įkeitimo priemones, kurios veikia kaip papildoma apsauga obligacijų pirkėjams.